Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Šiaulių arena. Čia jau greitai prasidės Citadelė. KMT pirmojo etapo rungtynės tarp Šiaulių ir Palangos Olimpo komandų. Guščikau užtvarą Runkauskui. Merdamas į kraštą ir trys taškai. Nevičius Guščikau užtvarą. Geras perdavimas Guščikui, geras kamuolio nusimetimas. Ir dar kartą. Wow. Nėra nei taškų, nei pražangos. Kartais trigo varžovo gynyboje Olimpo mažylis. Gražus perdavimas Pavelkai. Kauskas nugarai krepšiai prieš Deivisą. Guščikas iš vidutinio nuotolio tikslus metimas. Ir dar viena. Atgal pikempo pažaidžiamas su Guščiku. Iš toli tikslus metimas. Na, fantastiškai tai, šiauliečiai, jeigu lygintume su pirmoju kelniu. Labai daug perdavimų, su Butkevičius nedengiamas ir trys taškai. Pats galėjo atakuoti, kiek netiklus perdavimas, šiauliečiai praranda kamulį. Geras Kazakausko perdavimas, greitas pulimas, kurios maigalėjo Robertas su Butkevičius. 11 taškų, Sevičius 9, tiek pat ir Runkauskas. Deivisas, jo prasiveržimas po krepšiu, subirėjusi dabar. Slovakas artėja prie krepšio, nepataiko, pats ima kamulį. Ir štai čia, ir tikras milžinas, vėl dvi ženklio Olimpo persvara, Deivisas, kabina kamuolį Pavelkai. Tokio epizodo daug. LKL čempionate. Na, čia persitengė Danisevičius, galės sužaisti paprasčiau. Atimtas kamuolys ir Pavelka pabėgė, sugražina ją kamuolį ir Romančenka. Bando centruoti prieš Guščiką ir gauna stogą. Na, reikėtų. Šiauliai bando sumažinti persvarą iki vienženklės, tą sėkmingai daro, geras derinys. Balunta. Tokias metą ir pataiko. Kokį svarbų tritaškį smeigia Šarūnas Valunta, kokie užsivedę. Išsaugoti viltį pat tiek tik ketvirtfinalį, žimti grupėje bent antrą vietą ir Goščikas metą. 2+1, bet labai netaiklus metimas. Baslykas įsibėgėja ir Danusevičius su Butkevičius prie žemesnį Stankevičių centruoja. Metane Guščikas ima kamuolį nuo galvos, bez bradicai. Valunta. Ir šitą Danusevičius pašokęs metą Valunta po driblingo. Kokį metimą pataiko. Greitos rezultatyvios atakos. Baslykas Pavelkai. Saugo tos kamuolys Stankevičius, meta per rankas ir pataiko. Ir užimti grupėje antrąją vietą ir paskui pakovoti dėl bileto į ketvirtfinalį. Kągi, 90-82 triumfuoja. Triumfuoja Palangos Olimpas, sveikinimai Palangos krepšinio sirgaliams.